Regėjimas, vizija apie Jėzaus kraują. Paskutinės vakarienės metu buvo atliktas okultinis, nežinau kaip lietuviškai pasakyti, abariat, rusiškai, lietuviškai, okultinis procesas, apeiga okultinė. Kada Jėzus kalbėjo apie tai, kad imkite ir gerkite mano kraują. Neteisinga suprasti tai perkeltinė prasme, nes tai buvo atlikta tiesioginė. Tai ne todėl, kad mokinys turėtų valgyti ten žmogaus kūną, bet per kraują yra perduodama labai svarbi informacija. Jėzus mokė savo mokinius žodžiais bei eteriniu kūnu. Per kraują yra perduodama informacija per DNR struktūrą. Ir mokytojas, atiduodamas savo mokiniam kraują, ne tik perima jo energinės karmos dalis, savo šviesių energinių kūną atidirba jas, bet per kraują jis perduoda savo fizinio kūno išraišką. Nereikia žiūrėti primityviai, tai yra labai gilu. Reikėtų žinoti arba bandyti suprasti, kaip formavosi mūsų kūnai, per kokias dievybės atėjo, iš kokios monados, kaip viskas augo, kiek dievybių prisidėjo ir aukštų dievybių, kurios prisidėjo prie mūsų mentalinio kūno, Kristaus aš kūno, eterinio ir fizinio kūno susiformavimui. Ir būtent per kraują ta informacija yra perduodama. Kai kraujas patenka į žemę, žinote, kad yra tam tikrų žmonių, kurie geba prisilietę prie kraujo perskaityti labai daug informacijos. Todėl priimdami kraują, kito žmogaus kraują į savo kraują, mes keičiam savo struktūrą, genetinę informaciją. Ir priimti tai reiškia visiškai pasitikėti. Mokinys priimdamas atiduoda visišką nuolankumą. Jis antiek pasitiki, kad sutinka su šita kaita. Nežinau ir nemačiau, ar tas kraujas iš tiesų buvo geriamas tą vakarą, nes jis kažkodėl traktuojamas kaip paėmė taurę vyno. Tai galėjo būti simbolika, galėjo būti tiesiog pamoka. Greičiausiai mokiniai per Kristaus kančios tą apeigą, net ne apeigą, procedūrą, gėrė Jėzaus lašus kraujo. Tai priimdami į save mokytojo perduotą pareigą. Yra istoriniuose įvykiuose aprašymų, kada ar ten net posakio, ar ne, ar mylimieji net keisdavosi krauju, ir tai yra ne šiaip sugalvota kažkokia pasilinksminimo procedūra, bet tai yra labai rimtas ritualas. Mūsų kunigai, gerdami vyną, iš tikrųjų pažeidžia pačią esmę to, kas buvo atlikta Kristaus nukryžiavimo išvakarės ir Kristaus nukryžiavimo dieną. Jie geria vyną. Tai tik kaip simbolika, jeigu mes labai paviršutiniškai žiūrėsim, o jeigu giliau, tai taip daryti negalima, taip pavardinsiu. Kristus norėjo, kad mokinystės kelias, kurį jis perdavė, būtų perdodamas va taip, kai mokinys, kai mokytojas geba krauju perduoti informaciją. Ir mokinys turi priimti krauju. Tam tikrų istorijos laikotarpiu, tam tikrų laikų sąmoningai buvo pažeistas
pažeista šita, įvardykim tradicija, bet tai ne tradicija, šita apeiga. Ir jinai šiandien dienai neturi jokios vertės. Nes iš tikrųjų mokinystės kelias yra labai gilus aspektas. Ir iki šių dienų turėjo išlikti tas perdavimo žinių, informacijos, meilės, обряд, apeiga.